Šį kūrinėlį parašiau bevartydamas Erlicką, bežiūrėdamas jo poeziją, kūrybą. Ir man įstrigo šis eilėraštukas apie berniuką iš internato. Na, galbūt ir šiais laikais aktualu. Mes tai prisimena mano amžiaus internatas. Būdavo priešais mokyklą, aptvertas tvorą, vadindavom internatas durniratas, o internatiškai šitie vidurinė vadinda laukai, vidurinė lašininė. Bet žinokit, man labai įstrigo šis jo lėraštis, todėl, nu nežinau, parašiau pagal jį tokį, nu, paprastą, bet man atrodo vykusią opusėlį. Na, paklausykite.
аромати. Tada nepamatė, kaip skrido, skrido su gerai.